Labadiena, berniukai ir mergaitės. Ho, ho. Seka, seka, baisa pasaka, objektyvi žiniasklaida. Nuo pat ryto vyksta kovos nuotoliniu būdu. Tiesiai iš lovos protingos galvos sprendžia problemą, kaip laikyti visus uždarytus po vieną, kokias dar ištraukti fobijas, kad viskas sudingiau atrodytų. Jeigu nesirgi, susirgsi, nusiimsi kaukę, mirsi, paspausi draugui ranką, mirsi. Bijok, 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 tai tavo laisvė. Kažkur kažkam kažką kažkaip ir leisim, bet tik saugiu atstumu ir su skafandrais. Kitaip nubausim, mes parašysim tau gražų scenarijų. Nedrįsk abejoti, saugom tave nuo tavęs, nes tu pats to nemoki. Jeigu nesirgi, susirgsi, nusiimsi kaukę, mirsi, paspausi draugui ranką, mirsi. Jok, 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 tai tavo laisvė, tai tavo laisvė. Nusiimsi kaukę, mirsi, spausi draugui ranką, mirsi. Bijok, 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 tai tavo laisvė, tai tavo laisvė, tai tavo laisvė, tai tavo laisvė. Ok.